labai ir ištvėrusi. Geltona. Kalvarijų nakčia, žalių devynerių, taksistui murmant moteris be proto, o jei tiksliau ar nepalauksit ryto, bet čia nakt nebijau, stebiu ar smarkiai nebijau. Nakties lombardė žvalus vyrukas sokalbiškai mirkteli, kokie dar pinigai, palieku garbę, teškiu į veidą savo gėdą, sulauk manęs, prašau, pritildyk dangų, žirmūnus jau sudraskė Šostakovičius, pro langą driekėsi geltonas tavo šalis, aukštyn, žemintos kopečius, lipu.